Sveiki visi, šiandien truputį išskirtinė diena. Va, plaukiam į Nusa Penidą, tai sala priklausanti taip pat Bali. Ir dabar, kaip matot, eilė kosminė. Tiesą sakant, čia labai daug įlankų ir, pavyzdžiui, mano keltas tai yra šitas. Ir čia tu keltų daug ir salų daug, ir kiekvienas plaukė skirtingų laikų į skirtingas vietas. Tai buvo truputį sudėtinga išsiaiškinti, kur kas čia man priklauso. Bet dabar jau kaip ir viskas aišku, keltas atplaukė iš Nusa Penidos, žmonės įsilaipina, po jų lipsime mes. Kaina išties nustebino žmogui, plius motoroleris, tik tais 5 eurai. Tai super, plauksim 1 valandą, įsinuomavau vėl palapinę. Tai planuoju 2-3 dienas ten užtrukti, prigaudyti gerų vaizdų, gerų įspūdžių ir grįšim vėl į Balį. Čia žinokit, kaip kokiam išsigelbėjimo filme, visas laivas siūbuoja, tai ne Kuršių nerijos keltas. Viskas, mūsų keltas pajuda. Truputį užtruks, kol visi išvažiuos. Aš galiu pasakyti, atvykau į savo miegojimo vietą. Jūs tik pažiūrėkit. Žiauru. Bam, banga. Buvau pradžioje atvažiavęs į kitą vietą, ten kur filmavau su dronu. Wow. Ir galvojau, gal tenais nuvažiuoti ir praleisti naktį. Bet tada pamačiau, kažkoks keliukas eina dar žemiau. Ir va. Privažiavau prie šito baseino. Čia bango šaudo po 20 metrų į viršų. Gaunasi, kad čia tokia kaip uždara vonė. Ir bangos pastoviai muša ją. Tai pagalvojau, na jau ne, aš tos vietos nepraleisiu miegoti. Tai, kai matot, pasistačiau palapinę savo mažoje. Vėl įsinuomavau šią. Ir tiesiai į didžiulę vonę. Ko tik bijau, kad bangos tikrai labai garsiai daužosi, tai gali būti sunku užmigti. Wow! Eik tu sau! Ir iki pat čia daina tokios smulkios dulkės vandens. Žiauru. Einam dabar vakarienę pavalgysim, kažką nusipirkau. Ir iki rytojaus ryto. Kur tu čia atplaukiai, brolau? Iš šitą džakuzį juk negalima. Čia tave uždaužys bangos. Panėrė. Labas rytas visiems. Ką? Šaušo nauja diena. Naujos bangos. Iš tiesio turbūt galima įvardinti, kad tai buvo ekstremaliausia mano diena. Mano naktis. Ir kodėl? Atrodo, čia viskas saugu, ne? Bet yra įdomus dalykas. Per pilnatį šito vandenyno, Indijos vandenyno, vandens lygis pakyla gal 2 metrais per pilnatį tiktais. Ir automatiškai viskas gaunasi aukščiau, bangos stipresnės ir bangos kai muša, jos daugiau didesnį atstumą nukeliauja. Tai parodysiu, apie ką eina kalba. Dabar matot, va. Bam, bam, bam! Vuuu! Tai va.
Čia atrodo, kad vanduo ateina iki čia, bet jūs labai klystat. Naktį viskas paintensyvėja trigubai. Todėl matot balą. Matot, kaip čia šlapia. Ir mano palapinė būtent šitoj zonai. Tai kas kokia gal 10-15 minučių taip tiesiog vanduo, vandens ir vėjo srovė tokio kai duodavo mano palapinę, jinai net subliūkšdavo, tai toks buvo gan nejaukus jausmas. Bet po to jau ankstų rytą viskas aprimo, vėl turbūt vanduo grįžo į savo vietą. Tiesiog neužtaikiau, nes tai vyksta tik tais pilnatį, taip sakė vietinis, kad per pilnatį suaktyvėja bangos ir vandens lygis pakyla. O dabar saulutė pakilo, vadinasi reikia pakuotis, tik užkandau, atsisveikinsim su didžiulė vonė ir keliausim apžiūrėti kitų paplūdimių. Atkeliavom į populiariausią ir tuo pačiu gražiausią Nusos Penidos paplūdimį. Iš tiesų galima tenais nusileisti, tenais jį matot, yra takelis. Nežinau, ar manoma ten pakilti į viršų, bet čia iki čia tikrai galima nusileisti. Iki pačio paplūdimio turbūt irgi galima nusileisti, tad dar pabandykim padaryti. Iš tiesų negali pasakyti, kad man apsiverčia liežuvis pasakyti, kad tai yra Balį sala, nes čia tiesiog tuščia žmonių, čia nėra žmonių. Per 15 km kelio neplenkiau nei vieno motorolerio. Tai visiška priešingybė Balį. Tad tie, kurie nemėgsta daug žmonių, mėgsta ramumą, siūlyčiau atvykti į Nusa Penidą ir Lamboką. Čia Google Maps įrodo, kad čia naisva geriausia vieta pamatyti rajas. Su jom panardyti, paplaukyti. Tačiau, kaip nusileisti iki vandens, neaišku. Radau laiptukus, pradžiojo betoniniai, po to iš šakų ir galiausiai baigėsi laiptukai.
Ir kaip ir baigėsi mano laikas, nes jau saulė gal ir atrodo aukštai, tačiau jinai labai greitai leidžiasi. Ir aš turiu iki vakaro gal vieną valandą. Tai realiai nuplaukiau šiandien mano panardymas, kas gaila. Na, tiesiog per daug užsigrėbiau paplūdimių ir nardymą praleidau, bet tai nereiškia, kad nenardysiu dar šio kelionėje, tiesiog šitoje vietoje nenardysiu. Tai buvo dabar dvi galimybės, arba čia nais kažkur pernakvoti, su vaizdu į ten, kas iš tiesų džiugina, arba nuvažiuoti į kitą salos galą, kur jau nebebūtų skardžio, ir tiesiog paprastas paplūdimys, aš manau, ir būtų galima pūkštelti į vandenį, kas labai man pravartu būtų. Tai turbūt ir pasirinksiu tą antrą variantą. Žinoma, viskas fainai, bet sorry, noriu įsimaudyti. O aš dar turiu tikrai valandą, tai iki kitos salos galo tik 40 minučių motoroleriu. Na, sala tikrai maža. Iš vieno galo į kitą galą gali pasiekti realiai per gerą valandą, ten apie 30 km. Tai sala nedidelė, bet kai kur labai prasti keliai ir labai užtrunka tada ilgai važiuoti. Žiūrėdu link motorolerio, čia jis net yra šventyklą tokia. Bet jinai dar statoma ir ten radau vandens, tai ačiū dievui, biškį apsiprausiau. Nes visas limpu. Žinoma, galima su ramiu panardyti ir tiesiog užsisakant vienos dienos kursą. Ta prasme, užsisakant vienos dienos pramogą. Tačiau, tai jums kainuos nuo 1 iki 2 milijonų. Tai yra nuo 60 iki 120 eurų. Tai jau, na jau ne, sorry hebra, bet 120 eurų aš nenoriu mokėti už pasiplaukiamą su ramiu. Žinoma, tai awesome, bet tiesiog ne mano biudžetui. Be to, čianais buvo galima padaryti, daug kur galima padaryti, tai tiesiog jeigu turi savo nardymo akvalangą su vamzduku, viskas, tu gali panardyti su ramiu. Tačiau, nu, kaip matot, čia man nusileisti yra, jei rasčiau, kur nusileisti, gal užtruktų vieną valandą nusileisti. O kitą dabar vietą važiuoti ir bandyti ieškoti ravių tiesiog šiandien neužteks laiko. Tai va, atėjau prie motorolerio, tad traukiam į kitą salos galą. Tai pagaliau pasiekiau kitą krantą Nusos Penidos. Vaizdas į Balį, matosi šiek tiek reljefas, nors ir labai debesuota. Viskas, pasibeldžiau namo, wuuu, aplankėm puikių paplūdimių, super sala, užskaityta, ir keliaujam rytoj kitur, į krioklius. Čiau, prenumeruojam, hebra.